Klaipėda. Gautas pranešimas dėl būtinio konflikto. Atvykę pareigūnai rado laiptinėje stovintį ir duris plūstantį vyriškį. Labas. Labas. Kaip sekasi? Kodėl duris laužai? Ne, aš nelaužau. Ne? Pažiūrėt. A ko čia atėjai čianais? Ką tik iš įkalinimo įstaigos grįžęs vyras grasino susidorosęs su jį priglaudusiais artimaisiais. Iš įkalinimo įstaigos paleistas ir... Labas, va. Labas, vakaras. Kas čia nutiko? Nu, nieko. Buvau davus sutikimą, kad pareitų. Bet kad jis parėjo, iš karto grasino užmušiu, nužudysiu. Ačiū, nereikia. Nenoriu jokių reikalų su jie turėti, jokių kategoriškai. Žiūrėkau, pafilmuk tu, reikia. Baidyklė, dink iš čia. Jis kur registruotas yra? Jis čia neregistruotas yra. Tu žiūrėjai savo. Ką namumis norit būtent? Išimkit, vešikit jį atgal, tegu važiuoja ten, čia na jo nieks neleis. Ten, kur buvo, ten tegu važiuoja. A pareiškimą parašysit, kad duris laužo? Taip, be abejo, ne tik tai, kad ir grasiną parašysiu. Gerai. Ir ar jums dabar parašyta? Jo. Tai mes tada jo šeigi mašinos. Gerai. Nu, aš tada atnešimą. Nu, eit. Vėl Klaipėdai voksiai iš parduotuvių. Ar aš? Nu. Kiek pas tave kartu buvo pakliuvęs jau iš parduotuvių? 140. 140? Nežinau, plus minus. Plus minus. Nu, pasiimk daiktus, važiuosim su mumis. Vyriškis pareigūnams gerai žinomas už vagystes. Jis baustas jau 140 kartų. Kiekvieno Seimo nario garbei po kartą. Tarpino nematyti, tada lauksim dar vieną iškvietimą. Aš esu voras. Gerai. Biednas voras. Einam, mašiną papasakosim. Žmogus grįžo iš įkalinimo įstaigos šiandien, kaip supratau, giminaičiai nepriima. Yra, giminaičiai kaip paaiškino, yra neblaivus, agresyviai nusiteikęs, dėl to nenori priimti. Dabar aš jis pareiškimą šitą piliečio, kad grasino ir laužo būtų duris. Važiuosime į komisariatą. Pareigūnas nuėjo paimti pareiškimą iš pasipiktinusios giminaitės, o sulaikytasis išdėstė operatoriui vagių filosofijos pagrindus. Kiek žinau, kad esat daug kartų įkliuvęs, ne? Taip, po parduotuvės, tai iš tų bėdų gyvenimo eidau, nu kas ne vietoj gulė arba neteisingai gulė, nu netyčia rankų užkliuvo, žiūrėk, nusineš. Vieną kartą nusineši teisingai, kitą kartą nusineši neteisingai. Už neteisingumą, bet ten smulkės priežastys. Tai būdavo aš tikrai toksai švarintojas. Nu, mūsų eilių. O šiaip, kad nors rimtesnį padaryti, nu, dabar reikės. Kažką tai galvoti, rytesnį. Tai gal laikas pagalvoti apie darbą? Ne, tai iš įkalinimo įstaigos grįžus į tokį normalų gyvenimą, aš negaliu taip paprastai niurktelėti ir visiems geras būti. Tikrai negaliu, bet visiems blogas būti taip pat negaliu. Čia sakykit, visiems būtų įdomu, aš girdėjau, kad daug kartų buvot pagautas, ne? Ar aš? Nu. Nu, mūsų gyvenimas yra mažytis. Kam čia varžytis? Nu, eini vieną kartą, triukšt, kitą kartą triukšt, trečią kartą triukšt, tave. Nu, draugavim praktiškai šiandien. Tai kiek jūs kartų? 100 kartų buvo pagavę? Kiek kartų buvo pagavę? 140. Aš ne policininkas, nežinau. Tai jūs galit sakyti, esat savo srities rekordininkas gal? Specialistas. Specialistas? Būtų specialistas, tai nepagautų, o dabar romantikas. Pavogė, išgėrė, sėdo, pavogė, išgėrė, sėdo ir taip 140 kartų. Tikras sėkmės džentelmenas. Aš už tai, kad būtų pusiausvyra pasaulyje. Vyriškis pristatytas į komisariatą. Džiačiai, visi mes čia būsim, ar buvom, taip ar taip, mūsų vyriausybė neduoda mums gyventi. Nu, pasakėj viską.
Beveik. Nu tada einam. Iš kalėjimo į areštinę. Ech, duona mano kasdieninė.